Toliau tęsime ir pakviesime sausio 13 įvykių prisiminimais pasidalinti Niujorko lietuvių bendruomenės apygardos pirmininkę Rasą Sprindys, pasidalinti savo prisiminimais. Diena visiems. Labai smagu, kad susirinkote. Labai ačiū, kad daug žmonių atėjo. Ir aš manau, kad ne aš viena ir tikrai ne mano vienos šeima tomis dienomis, 91 metais, ir prieš sausio 13-osios naktį, ir sausio 13-osios naktį buvo prie visų objektų, kuriuos tiesiog ėjome tada saugoti. Kai dabar atsimenu, buvo labai, aišku, sunkus metas. Buvo liūdnas laikas, buvo nežinomybė, bet buvo didelis, didelis patriotizmas. Mano tėveliai gyveno Kaune ir važiavo kiekvieną naktį prie Sitkūnų. Sitkūnuose buvo televizija, radio stotis, kurią reikėjo saugoti. Ir tai buvo labai toksai dalykas, kur buvo ir baisu, kad jie išvažiuoja. Bet jie tenai važiavo ir savaime suprantamas buvo dalykas. Aš tuo metu buvau Vilniuje, buvau prie spaudos rūmų, prie televizijos bokšto tenai nebuvau tą dieną, bet prieš dvi dienas, prieš sausio 13 buvau prie televizijos bokšto, prie spaudos rūmų buvau 12 dieną, o 13 dieną buvau Kaune Sitkūnuose, kai įvyko tie visi baisūs, tragiški dalykai. Mano tėvelis buvo vienas iš tų pirmųjų pasisiūliusių padėti ir saugojo Landsbergį. Vienas iš tų tokių, kurie ėjo ne, tiesiog ne tarnyboje, o kaip žmogus, kuris jautė pareigą, kad reikia ginti laisvę ir visi turime kažką tai daryti. Jie turėjo žalius raiščius ant rankos su Gedimino stulpais išsiuvinėtais. Ir kai būdavo mitingai, tų žmonių buvo nemažai, tų vyrų, kurie tiesiog važiavo ir per mitingus ar per kažkokius susibūrimus saugojo valdžios žmonės. Kitomis dienomis mano tėtė ir jo bendradarbiai pasikeisdami Karmėlavoje, tai yra Kauno rajone, kuriame stovėjo ten buvo toks batalionas rusų, jie turėjo naktį sėdėti seniūnijoje, pro kurią visą laiką, jeigu važiuodavo, žinodavo, kad jau važiuoja į miestą ar link Sitkūno, ar link Vilniaus, tanketės ar tankai, ten būdavo tanketės, ir jie naktį pasikeisdami sėdėjo prie telefono ir turėjo skaičiuoti tas tanketės, pranešti į Vilnių ir į Kauną, kad jau juda iš to bataliono, juda rusų kareiviai. Tai tie atsiminimai tikrai yra tolimi, bet jie išlikę. Ir kalbant ir vakar, ir užvakar su visa šeima, tiesiog sakau, kažkaip tai įdomu, kad mes tiesiog ėjome ir darėme tą, bet tada buvo visiems tas suprantamas dalykas savaime. Visi buvo labai susikaupę, visi labai norėjo Lietuvoje laisvės. Aš tikiuosi, kad ir dabar, jeigu taip atsitiktų, kad mūsų jauna karta, kurie gyvena Lietuvoje, kad jie tiesiog irgi atsistotų ir eitų ir darytų tą patį, ką mes darime. Aš buvau pirmo kurso studentė Vilniaus universiteto ir mes su savo kursiokais ėjome tikrai kiekvieną dieną ir aš atsimenu, nebuvo beveik tokių, kurie nėjo ir nedarė ir nesaugojo spaudos rūmų ar televizijos bokšto. Tai tiesiog keletą tokių prisiminimų ir tikiuosi, kad tie prisiminimai vaikams reikalingi pasakoti ir toliau. Ir tikiuosi, kad tokių įvykių daugiau Lietuvoje nebus. Ačiū visiems, kad atėjote ir su šia gražia diena, kur buvo vėl išlaikyta laisvė Lietuvoje. Ačiū. Ačiū Rasai Sprindys.